Sveiki, mano vardas Darius ir aš draugė su savo šeima bei draugais rengiuosi kelionį mūsų būrinę jachtą Vivace į Vakarų Škotiją, Airiją ir Normandiją. Sekite mūsų naujienas Facebook'e ir YouTube'e ir prenumeruokite mūsų kanalą. Šiandien aš noriu pakviesti jūs į paskutinį mūsų savaitgalį sausumoje prieš kelionės startą, kurį mes nusprendėme praleisti nuostabioje Rytų Aukštaitijos gamtoje. Na ir tai buvo proga susitikti su dviem mūsų pirmojo etapo įgulos nariais, tai Ieva ir Pauliumi. Bet prieš tai dar nepabaigta pasakoti istoriją iš praeito savaitgalio apie Skilės Deniją, na ir keletą kitų nedidelių darbelių. Šiandien noriu sutvarkyti vieną problemėlę, kuri nervina visus, ypač Rumunę, kadangi lietui lyjant turim lašėjimą pro virtuvės lubas. Nežinau priežastį, kai tvarkėm prieigą, blogai užsandarinom kažką tai čia. Tai tam, kad visą tai sutvarkyti, reikės atsidaryti virtuvės lubas ir pasižiūrėti, kad čia yra tas blogas sandarinimas. Greičiausiai yra va čia, kur nupjautas relingas, tai jo prisukimas, jo sandarinimas yra nepakankamas ir pro čia patenka į vidų vanduo. Labas rytas. Tai ko tu dabar bėmė? Kas bėmė? Norint tą vietą sutvarkyti, reikia vos ne visą laivo lubas nuardyti. Alio! Stumėm lauką. Šitos skylutės visą mums muziką ir daro. Tai bandysim dabar surasti, kur jos prasideda viršuje. Ir duosim hermetiko paragauti. Kaip visada bėda iš pirmo žvilgsnio atrodo paprastesnė negu yra iš tikrųjų. Su relingo skylėm tas bėgimas nieko neturi bendro, nes ten viskas sausa ir gražu. Viskas bėga iš kažkur aukščiau ir aš spėju, kad iš po gliuko konstrukcijos. Teks dabar nuimti čia viską ir iš naujo užsandarinti. Norėjau filmuotis. Valgau kiaušinienę, o galvoju apie tai, iš kur bėga vanduo. Kol pavalgysiu, sugalvosiu, ką daryti. Ispaniškas kumpis. Labai gerai. Nu, koks grožis. Kaip pasakytų mano fotografijos mokytojas. Viskas čia yra. Reikia išsivalyti. Tada skylių čia aišku irgi yra, nors drėgmės tai nesimato. Gali būti, kad jinai čia žiūro, lubose dar liko. Nu, vaizdas biški gražesnis. Bet skylių čia 9 milijonai, tai reikės jas visas ištisai pilti hermetikų. Toks gyvenimas. Nu, toks kaip yra žmonos likimas. Visą laiką ką nors plauti. Taip. Po visų pastangų verdiktas toksai. Balzoje prisigėrė vandens. Balza yra
tarp dviejų stiklo audinio sluoksnių. Dabar čia viskas išdžiūvo, bet jeigu spusteli, tai vis tiek tas vanduo sunkėsi. Žodžiu, net neverta nieko sandarint. Iš viršaus viskas užklijuota, kas buvo matoma. Žiūrėsim, kai bus lietus, vėl tikrinsim, stebėsim, varva, nevarva, bet faktas, kad čia reikia tvarkyti šitą vietą rimčiau. Dabar tam nėra laiko, paliksim taip. Aš žinau, jisai ten uždarytas tas langelis. Užklijuot. Kažkam galų, kad iš visų jau tiek nuvarė, kad tas varas plicina, metalas. Ne, jis neplikas, tiesiog prastai atrodo. Nu va, pasižiūrėkit, kaip pasikeitė vaizdelis. Vairo tokio dabar pavydės visos šarkos. Visoje Švedijoje, visoje Danijoje, visoje Airijoje ir taip toliau. Rock'n'roll. Padedam dabar. Nes čia tai zakliopa. Čia. Gal suprant. Netraukia. Lauk. Nepatraukit, to šniūrus svarbu. Jo. Nebūtų. Turėsim dudingas tada. Nebūtų kaptaužnas. Su kalėmenė. Čia instrukcija kažkokia dar, ne? Čia instrukcija, čia yra Garantija. vertifikavimas. Bet jį gal reikia nelaikyti. Tai aš apie šitą šneku. Гарантия tai tik ta. Gali duoti gosstrach. Polis, strachavai polis gosstrachą. Čia pups. Skydo nereikia šviesti. Viskas ten gerai šviesti. Nu va, paskutinė daiktą padaryti Vivace paleidimo į kelionę. Labai tikėtina, kad viskas tiks. 2 šaibas padarytas iš tiesiog dušo lataka likučių. Puikiausios kokybės, nerūdėjantis pliens. Senas langėlis su sudubliuota tarpinė. Nu, jeigu nepavyks naują instaliuoti, bet praktiškai viskas tas pats. Tai va, naujas langėlis iš pleksiglasą pavyko. Visa bėda, kad nėra užtomsins. Tai va, privatoma bus nerasta vieno kajutė, bet kam padarysi, teks užuolaidą kabinti, norint būti privačiai. Sveiki, esam Ieva ir Paulius ir prisijungsim prie Dariaus kelionės link Škotijos, būsim pirmame etape. Ir šiaip esame plaukę anksčiau, bet tik tai trumpose kelių dienų kelionėse. Ir šį kartą taip jau nutiko, kad buvo keli nesusipratimai apie kelionės pradžią. Nes net nesitikėjom, kad reikės papildomos dienos, kad viskam pasiruošti. Ir Paulius buvo susiplanavęs varžybas dieną prieš. Ir galvojom, kad viskas taip ir pavyks, kaip planavom. Jo, iš tikrųjų galvojau, kad diena prieš arba tą pačią dieną atvykimas į laivą kaip ir yra galimas variantas, nes tiesiog, kai būna traukiniuose, tu ateini į tą pačią vietą ir kaip būdavo ankstesniuose plaukimuose, bet kadangi tai yra ilgesnis, tai atsakomybių ir veiklos yra žymiai daugiau, tai kadangi aš to omeny neturėjau, gal taip stipriai, tai tiesiog
teko suvokti, kad reikės pasiruošti iš anksčiau, reikės kažką aukoti, reikės mąstyti apie didesnį laiką, kad reikės skirti visai pradžiai. Tai štai, tą ir darysime iš tikro. Teks susitaikyti su faktu, kad varžybas reikės imti sekančias. Ir manau, kad dėl plaukimo, dėl viso to bendros patirties tokios, tai yra geras pasirinkimas. Tai va. Aš manau, kad dabar jau esame pasiruošę tiek techniškai, tiek psichologiškai ir kelionė gali prasidėti. Visų mūsų dalyvaujančių pirmame kelionės etape atostogos prasideda birželio 10 dieną, tai yra pirmadienis. Tačiau šiandien dar nesiimu pasakyti, kada iš tikrųjų Vivačia atsiskirs nuo krantinės ir leisis į pirmąjį etapą, truksantį 2 paras iki Bornholmo salos, nes šiuo metu visiškai nelauktai į svečius užsuko Atlanto ciklonas, pirmasis šiemet, ir jisai sukuria nepalankų vėją pietinių, pietvakarinių krypčių. Kaip greičiausiai žinote, burlaiviai negali plaukti tiesiai į vėją ir dėl to mums teks palaukti, kol ciklonas išsikvėps ir vėjas pasikeis į palankesnį. Tačiau Vivačia iš lydėtuvės, nežiūrint visų šitų galimų užtrukimų, įvyks kaip planuota birželio 9 dieną sekmadienį po pietų. Taigi, jei būsite netoliese, maloniai prašom užsukti į Pavilostos krantinę, Botpark teritorijoje. Mums bus labai įdomu ir smagu pabendrauti su savo auditorija. Beje, ačiū Jums už Jūsų aktyvumą. Sprendžiant pagal prenumeratų skaičių, mūsų kanalas per gegužės mėnesį užaugo 2-gubai. Tai dėka to, kad Jūs domitės, prenumeruojat ir skleidžiat žinią apie mūsų kelionę. Prasidėjus kelionėje mes turėsime vis įdomesnės medžiagos ir norėsime, kad ją pamatytų kaip galima daugiau žmonių. Dėl to nenustokite to daryti, nenustokite prenumeruoti, nenustokite pasakoti apie mus savo draugams, dalinkitės nuorodą į mūsų kanalą. Mes tikrai pažadame gaminti kokybišką medžiagą. Ir Jūsų domėjimasis, Jūsų aktyvumas yra pagrindinis to variklis. Taigi, iki susitikimo Pavilostos krantinėje. Ate.